Po keleto dienų švesime modernios Lietuvos gimimo šimtmetį. Šiandien Lietuvoje gyvenančioms kartoms vasario 16-oji viena iš dviejų reikšmingiausių Lietuvos istorijos datų. Ši diena lyg tiltas sujungia vasario 16-ąją ir kovo 11-ąją. Jis sujungia ir mus visus, lietuvius Lietuvoje ir užsienyje, mus visus, žemaičius, dzūkus, aukštaičius ir suduvius. Tai diena, kai visa kita yra nesvarbu, kai svarbu tik tai, kad Lietuva yra, ji gyva, per okupacijas ir tremtį atėjusi į šią dieną ir kad Lietuvos istorija tai sėkmės istorija. Ir dar tai, kad Lietuva tai mes, o ji mūsų gyvenimo prasmė, esmė, versmė ir giesmė. Šią progą atsigrėžėme į praeitį, tačiau praeitis tik paskata susimastyti apie tai, kokius tikslus keliame sau, prasidedant naujam istorijos etapui, naujam Lietuvos šimtmečiui. Sveikinu visus švenčiančius šią iškilę sukaktį. Būkime kartu stiprus savo piliečiais ir pilietiškumu, aukšta tautos morale, bendrų tikslų siekimu. Su švente, mylėjai!